Sveikinami su Kupiškėnų studijos laidų savaitė žiūrovais. Kupiškio rajono savivaldybėje lankėsi Pakruojo rajono savivaldybės mero komanda. Susitikime, kuriame dalyvavo savivaldybės įstaigų atstovai, buvo aptarti darbo organizavimo klausimai, galimos bendros veiklos. Svečiams pristatyta Kupiškio rajono infrastruktūra, kultūros, švietimo ir sporto aktualijos, kultūros paveldo veikla, turizmo sklaida. Svečiai taip pat aplankė Kupiškio etnografijos muziejų, kur su ekspozicija supažindino muziejaus direktorė Jūra Sigutė Jurėnienė. Vėliau lankytojai klausėsi interaktyvaus pasakojimo apie senasias Kupiškėnų vestuvių tradicijas ir apžiūrėjo menininko Simono Gutausko tapybos darbų parodą. Kupiškio viešojoje bibliotekoje buvo pristatyta kariuomenės istorijos tyrinėtojo, inžinieriaus, aviatoriaus, Lietuvos aviacijos muziejaus muziejininko Pijaus Poškaus knyga Turi būti paleistas, kapitonas Steponas Darius Lietuvos karo aviacijoje 1922-27 metais. Knygos pristatyme dalyvavo ir diskusija su Pijumi Poškumi palaikė lakūnas akrobatinio skraidimo meistras teisėjas Eugenijus Raubickas. Kartu dalyvavo ir Lietuvos aviacijos muziejaus skyriaus vedėja Sandė Trubilaitė. Knygoje publikuojami autoriaus surinkti archyviniai dokumentai, prisiminimai ir kiti šaltiniai. Kupiškyje lankėsi istorikas, televizijos laidų vedėjas, profesorius Alfredas Bumblauskas. Praėjusį mėnesį Kupiškyje lankėsi istorikas, televizijos laidų vedėjas, profesorius Alfredas Bumblauskas. Pirmiausia, profesorius apžiūrėjo Palėvenės bažnyčią ir Dominikonų vienuolyno pastatus. Svečią lydėjo Kupiškio viešosios bibliotekos direktorius Algirdas Venskus, Lietuvos katalikių moterų sąjungos Palėvenės katalikių moterų draugijos pirmininkė Aldona Ramanauskinė, kultūros, švietimo ir sporto skyriaus vyriausiasis specialistas Vytis Zavackas, Kupiškio etnografijos muziejaus darbuotojas Giedrė Zuozienė ir Gytė Jakubkaitė. Palėvenė Švento Dominiko bažnyčioje profesorių sudomino faktas, kad čia krikštytas architektas Laurynas Tuoka Gucevičius. Išsamiau apie Palėvenės bažnyčią svečiui papasakojo Aldona Ramanauskinė. Šitą koplyčią, šitą patalpą primūrio. Šitas? Taip, Noriūnų dvaro savininkai Tiškevičiai. Nu, jie turėjo šitą skulptūrą, buvo jiems padovanota kažkokio tai generolo Marsono atvežta iš Italijos. Šonkauliai labai renesansiški. Įdomu čia gali būti. Tai va, tai ir padovanojo tada šitą koplyčią. Bet kam jums ta data nereikalinga? Nelabai turi su to kūrinio sukūrimo? Šitas kūrinys atvežė jį generolas Marsonas ir padovanojo Tiškevičiai iš Italijos. Bet kada jis pagamintas ir kur jis pagamintas? Gali jis būti pagamintas Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Juk dabar nuvažiuokit į Prancūziją, gali nusipirkti karvutės, Šiaulių rūtos saldainių. Gali būti, bet matot, jeigu yra aišku, kas atvežė. Atvežė, padovanojo Tiškevičiams. Kur dabar paieškos, jeigu Tiškevičiai amžinatelsi, va jų tik suolas vėlykis. Ne, ne, kodėl yra menotrininkai, moka atrasti. A, menotrininkai nieko apie tai neaiškino, tik tai, kad ir šiuo metu yra labai vertinama šitas kūrinys, gražiausia meno kūrinys, kuris išreiškia Kristaus kančią. Tikiu. Nu va, ką daugiau mes turim? Dar turim tokią Marijos altorius ypatingesnis. O kieno šitas? Tas, o čia Buholcų. Buholcų. Buholcai, aha. Taip. Jie šitą koplyčią primūrė, tai jis pasistatė tą suolą, taip įsiamžino šitoj bažnyčiai ir niekas jų neištrins jų atminties. Šitoj koplyčiai yra palaidoti Oginskiai, Oginskių palaikai. Oginskiai. Taip. Buvo vieno momento Oginskiai čia Noriūnų dvaro. Ai, Noriūnų šalia. Va, dabar sekančią koplyčią šitą irgi mums fundavo Vilnietis toks Mykolas Lučka. Pažiūrėkit, kaip jis įamžintas mūsų važinčiai po Marijos kojom, pakabinta jo šeimos herbas. Kas tam herbas toks trikas? Jūrų žvaigždė kažkokia. Ten yra rageliai. Tokie ragiukai. Tai rageliai, trembai. Bet tokie neradviliški. Nu jo, truputėlį kitaip. Aha. Nu va, šitą koplyčią, kaip pamūrė Mykolas Lučka, visą koplyčią pavadino savo vardu. Bet broliai Dominikonai jiem iškėlė klausimą, kad kokigi jūsų broliai Dominikonai bažnyčia ir jūsų bažnyčia nėra Dievo motinai altoriaus. Tada Dominikonai susgrybo 1766 metais ir va čia buvo Mykolo Arkangelo altorius, visą koplyčią pervadino Marijos koplyčią. Ir tą Mykolo Arkangelo tą paveikslą uždengė va šitų Marijos paveikslų.
pasižiūrėkit, Marija sėdi su kūdikiu ant kelių ir dovanoja Juozapas. Po rožinį tiem žmonėm. Bet čia ne Juozapas. Ne Juozapas, čia yra Dominikas. O čia Kotrynos senietė, va ten Kotrynos senietės altorius yra. Nes Dominikas yra rožinio sumastytojas. Va šitą rožinį niekas kitas sumastė Dominikas. Dominikonų, matot? Kad Dominikas yra rožinio sumanytojas, kažkaip nebuvo užfiksavęs tokį. Tai gerai. Rožinį kalba, rožinis kalbamas nuo 15 amžiaus. Nu, žinau. Ir bet kad Dominikui priskiriamo, gerai. Va tokie vienuoliai, užsakydavo jiem sukalbėti koks nors didikas 120 tėvę mūsų, arba ten 110 sveika Marija, tai kaipgi jiems suskaičiuoti poterėliai, tai jie dėliodavo akmenukus. Reikia vaikščioti vienuoliam kišenės pilnos akmenų. Vėliau jie sugalvojo, tėvė mūsų šniurelis tos. Taip vadino, tėvė mūsų šniurelis. Virvutė sukalbėjo, poterėlį užrišė virvutė. O Dominikas konkrečiai vat, sumastė ir suvėrė tos poterėlius. Ir rožančiai daugiausia meldžiamasi į Mariją, sveika Marija. Tai vat Marijos padėka Dominikui. Rožančiai vieną dovanoja, kitą Kotrynai senietė. Ir šitą Kotryną senietę visiškai neseniai sužinojau, tik pernai atvažiavo iš Latvijos kunigas, sako, mano bažnyčiai centrinis altorius tokio paveikslo papuošta. Kotryna senietė, sako, čia tikrai Kotryna senietė. Žinokit, begyvendamas atrandi visokio tradicijų. Nu, tai. Nu ir tada lieka, čia dar buvo Švento Antano altorius, dabar 1902 metais įsteigta krikštykla, čia krikštėm kūdikius. Liko Dominikonai nepatogioj padėti, išnyko Mykolo Lučkos atminimas. Tai va tie, kadangi protingi Dominikonai buvo vyrai, pakrapštė galvą ir sumastė. Mykolas Lučka buvo bajoras, o jeigu bajoras, bajoriai turėjo gerbus. Ir pakabino jų, jo šeimos Lučka, Mykolas Lučka. Ir dar tarp kitko jisai buvo vedęs iš Tiškevičių giminės mergaitę, tarsi susigiminėvę. Nu, at, ir man kilo įtarimas. Kodėlgi čia tie vilniečiai į Palėvę nevažiuoja? Šitą koplyčią Mykolas Lučka primūrė, aną koplyčią Tiškevičiai pilnai neužbaigė, užbaigė vilniečio Zasas Šumsko lėšom. Tai galvoju, kodėl čia tie vilniečiai neturi kur pinigų investuoti Vilniui, kad į Palėvę netažiuoja. Nu, kaip atsakos. Ir pradėjau ieškoti, nu, ir pasirodo, kad tas Lučka buvo susigiminėjęs su Tiškevičiais. Čia turėjo kelis palivarkus aplink Palėvę. O taip ir dabar neišnyko Mykolas Lučkos kaip fundatoriaus atminimas Palėvinės bažnyčiai, kabo herbas. Gerai. Iš bažnyčios Alfredas Bumblauskas su jį lydinčiais Kupiškio kultūros įstaigų atstovais ėjo apžiūrėti restauruojamų vienuolyno pastatų. Kupiškio etnografijos muziejaus direktoriaus pavaduotoja, vyresnioji muziejaus rinkinių kuratorė Giedrė Zuozienė, profesoriui padovanojo Dalios Klajumienės ir Rimvido Laužiko knygą Dominikonų palikimas Palėvenėje ir Skapiškyje. Prakalbus, kam tie pastatai galėtų būti pritaikyti, profesorius išsakė nuomonę, kad jie galėtų tapti piligrimystės vieta, pritraukiančia pavienius keliautojus ar jų grupes. Vienuolyno svirne Alfredui Bumblauskui apie čia vykstančius edukacinius užsiėmimus papasakojo Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centro vadybininkė Rita Pukenienė. Šita salė pritaikyta bendruomeniai, jinai tiesiog visai sutvarkyta kitaip, čia vyksta ir renginiai, ne vien tik tai renginiai bendruomenės, vyksta ir bendri projektai su muziejumi. Pat lygiai taip pat, kaip minėjo, tas knygos pristatymas buvo vat, muziejaus, paskui su kultūros namais renginiai vyksta. Tai jinai šiek tiek tokia truputį kitokia, kita pastato pusė yra autentiška. Matosi tikros vienuolyno plytos, ten jau ir skriptoriumas įsirengęs, ir tie rūsiai įrengti. Turim šiek tiek tos istorijos ir dabar, kiek suprantu, to laiko labai nedaug, ne? Nu, mes galime keliauti taip, į skriptoriumą. Mūsų pagrindinis, nu, kaip pagrindinis, mes čia pagrindinė du, kurie užsiėmė šito skritojimo. Turim žasies plunksnų ir štai čia siūlom rašyti lotyniškai. Lotyniškai rašyti. Nu, daugiausia buvo rašyti lotyniškai, vėliau tai žinoma visom galvom, bet vis dėlto lotyniškai tam, kad, nu, tikrai primint, kad tai, nu, ne šiaip visą, vienuoliškas rašyti. Aš užrašysiu jums lotyniškai sakinį, kurį nuvirtau, pamatęs Baltarusijai. Aha, puiku. Baltarusijai važiuojam, ieškom, pirmas iki to buvo, ieškom, Naugarduką palikom jau,
ieškome kelio link Myro. Ir toks rajono centras Koreličiai, dabar atsimenu. Pilna lietus išsijuosęs, tie Koreličių vidury, įvažiuojam, net baisu važiuoti, viskas tarsi bala tokia. Paršas toks didelis, didelis. Paršas vaikšto, tikras. Nu, dabar matom, kad jis eina, reiškia, nėra duobių kokių nors ar skylių. Bandome išlipti tos mašinos, bet maža to, kad tas paršas stovi toks, nu, toks, nežinau, ar Stalino laikų sunkvežimis toks. Nu, toks sovietinis, toks dar su nosim, man atrodo, palietokia. Ir ką jūs manote, ten dureliukas parašyta, žvaigždė nupaišyta penkikampė, atrodo, nu, viskas tarkoj. Bet lotiniškai, dum spiro spero. Vienolyno Svirno Rusija įrengtame skriptoriume svečia žasies plunksna lotiniškai užrašė dum spiro spero. Kol kvėpuoju, tikiuosi. Kadangi šis užrašas negalioja, jei nėra parašo ir datos, profesorius visą tai irgi užrašė žasies plunksna. Vienolyno vienuolių veikla. Tai tiesiog, kaip sakiau, kad vis tą žalės jie turėjo. Įvairios tokie, kaip sakykime, užpildinės tokios, kurios yra gydančios. 1858 metais vasarą čia atvykęs Valančius vienuoliams paskelbė blaivybės brolyje. Paskui jisai su ištanysė keliauja per kitus vienuolynus, nes ir kituose vienuolynuose vienuoliai išgerinėjo. Prie maisto jie vartojo tiek vyną, tiek alų, nes saugiau buvo gerti vyną ir alų negu vandenį. Nes vanduo buvo užteršta, paprasčiausiai jisai nebuvo toks išvarus. Tai va, o kadangi dar plius, dar, kaip sakiau, tie stiprieji gėrimai, nes kadangi smuklė buvo už teritorijos ribų, tai Valančius vienuoliams liepė susitvarkyti tą reikalą. Sakykime, vat vyną ten ir alų saikingai gerti nebuvo draudžiama, baisiausia, kad buvo alkoholis tas stipresnis, ta vadinama namiukė. Arielka. Taip, arielka. Net ir straipsnė Valančius esą parašęs, kad ta vat degtinė arielka daro labai blogą darbą, nes žmonės pykstasi, šeimos pykstasi, kaip sakyt, vyrai neparneša pinigų, nes užsuka į smuklę. Šita patalpa yra kupiškeniško sertifikuoto alaus patalpa. Nes mūsų vienuolyno Svirnas turi tokį padaręs projektą kartu su Biržų alumi, Umpalavenė stola vadinasi. Tai būtent trečios kartos aludaris, nes ne savo tėvuko, savo senelio receptą, daro būtent tą alų originalistais senoviniu metodu tuo. Ir paskutinė mūsų erdvė yra medaus. Aišku, vienuoliai turi laikę ir bites, bet nebuvo toksai modernus medus kaip dabar. Bet mes turim tokius šaunuolius, du brolius dvinius. Brolių medus vadinasi. Šiaip, va čia žinokit, galima paskanauti, paragauti, jeigu abejojat kažkuriuo skoniu. Bet šiaip yra tikrai ir pipirmetės, ir citrina, ir su uogom, ir su šaltalankiais. Tai čia yra kas tokiai, uogienės? Ne, čia yra 5% priedo šaltio džiavintų uogų, visa kita yra medus. Liuks. O šiaip tai vaikina gerai daro. Jaunieji gerai, bet dirba gerai. Ir apkasijos pas juos puikios. Guminukai. Bravo, bravo. Šiek iš tikrųjų turėjo atvežti, tų guminukų nespėjo. Bet puikiai dirba. Vėliau Alfredas Bumblauskas atvyko į Kupiškio viešąją biblioteką, kur pilnutėlėje konferencijų salėje susirinkusiems kupiškienams pristatė pranešimą tema Kupiškio kraštas Žemaičių viskupijos dalis. Matot? Buvo. Nemeluoju. Visiškai nemeluoju, atkreipkit dėmesį. Tik tai nieks nepadaro išvados. O tai kodėl jis čia buvo? Ką, siūtinė ir ko? Pilna Žemaitijoje ir kriaučių. Darbą norinčių. Nu, va, jau gudriai čia pradėjot. Viena viskupys, iš tikrųjų. Va. Apie tą dabar judėkim. Intrigą iš karto ir pasakom, kad tie žmonės, kurie sako, o labai dažnai nedraugai Lietuvos. Želigovskis, ką sako, su kuo jis mušas prieš Irvintų? Bet mažas žulikas. Tai sako ne dienoraštį, o atsiminimuose. Atsiminimuose, jau kai viskas buvo susipurtę, su Žemaičiais kariauja. Želigovskis prie Širvintų. Nors žino, kad Kaune lietuvių vyriausybė. Kai kur, prieštarauja pats savo. Bet prie Širvintų Želigovskininkai kariauja su Žemaičiais.
iš to paties seka dabar baltarusių litvinizmą. Kai jūs čia Vilnių užkariavę žomoitai, o mes esam litvinai, tai tikrieji. Jūs ne litvinai, jūs lietuvisai. Yra šitoj istorijoje yra ta racija, ta prasme. Kad jau, nu, parodau. Nu, čia yra dabartinis administracijos. Jį kažkiek gal reikia žinot, bet jis mums nėra svarbus. Ta prasme, jo labiau, kad ant šitų apskričių dabar daro dirbtinai heraldiką. Su Robertu Dargiu, ką tik buvo Mažeikiuose, Robertas Dargis sako, aš pats sugalvojau apskritis, pats ir panaikinau. Tą reikia turėti galvoj. Robertas Dargis, pramoninkų konfederacijos vadas, dabar jau gal nebe jis, jo, bet vienaip ir kitaip tuo metu jis buvo kažkokio ministro pirmininko, patarėjas. Ir tų apskričių reikėjo žemės reikalams. Turi atskirą aiškiai funkciją, kam reikalingos buvo apskritis. Jos yra šiek tiek dirbtinokos. Vilniaus apskritis dirbtinoka. Nežinau, ar patenkinti jūs esat su savo Panevėžiu, gal ir patenkinti panašus regionas, bet aš žinau, kad Panevėžys su Utena nepasidalyja, o kas yra Aukštaitijos sostinė. Telšiai, Žebrauskas padarė labai gražiai, Telšiai dabar tapo pavyzdiniu apskrities centru, išsipuošė, ne iš vieno esu girdėjęs, mano gimtas miestas, bet visada sakydavau, jeigu jau žinai, kad prastas lygis, tragedija, sakydavai Telšių lygis. Jeigu sakai, žemiau miesto kanalizacijos, priduri, žemiau Telšių kanalizacijos, tai viskas jau blogai. Tai dabar to nebegaliu sakyti. Iš tikrųjų, Žebrauskas sukūrė tą tokį mažą sąjūdį, Telšių dailės technikumas buvęs, virtęs dailės akademijos fakultetu, jie padarė iš tikrųjų kokybišką perversmą Telšiuose. Ir telšiškių ambicijos auga, mes to jau dar pamatysim, kaip jie jau Zarasus laiko Žemaitiją. To jau pat galėsim pokštų prisidaryti mes čia, dar visokių. Bet kur bėda yra? Kad Lietuvą negalima ne tik kad ketvirčiuoti. Į penkias dalis dabar Lietuva padalinta yra. Bet dabar toks galiojantis yra Lietuvos etnografinis žemėlapis. Mažoji Lietuva yra aiškiai apibrėžta, jau Žemaitį. Tai va šitos problemos visiems rūpi. Dar nemačiau Lietuvoje regiono, kuriam tai kažkiek ne. Bet paaiškėjo, kam jis buvo skirtas, ką Žebrauskas norėjo. Žebrauskas nori, bet aš sako, algi, ar čia nėra ketvirčiavimas tas pats. Nu, nelabai skirtumas, ar keturi, ar penki, ar dešimt. Vis tiek. Ir paaiškėjo, kad iš tikrųjų Airija neketvirčiavusi, o į dvi dalis susidalino. Ir gavo 3 milijardus eurų. Čia yra faktas. Ekonominis, politinis iš Europos Sąjungos. Čia, kurie visi zyzė, kad Europa mažins ten tuos nacionalinius, regioninius skirtumus, nieko panašaus. Europa paaiškėjo, kad vysto kaip tik regioninės tapatybės. Kuo galint daugiau investuoja. Ir jeigu tu esi tas regionas yra paaiškėję, tam tikrais parametrais yra nu, labiau atsilikę, sakykime, ar investicijų pritraukimų ir panašiai, kaip tik sumeruojama yra tai ir investicijos nukreipiamos į mažiau tų investicijų iki šiol turėjusi regioną. Taip Airiai pasidalinę į dvi dalis gavo 3 milijardus. Ta žino visi mūsiškiai. Tik niekam nesako per daug. Bet čia valdininkija. Kur dalykas yra? Lietuvos dydžio šalis negali būti daugiau skaidvo negu į dvi. 10 niekaip be šansų. Į 5 taip pat. 2. Aš tą pasakiau Armonaitėj, mums visi savo žino. Kau geras. Ji ne tik garbanota. Ji yra su manim dama. Aš jie labai kažkaip pakilo man akysiai. Ji žinom, sako. Mes viską esam tai padarę. Kad yra dvi dalis. Yra Vilnija šiuo atveju, kur daugiausiai yra surijusi, yra visa kita Lietuva. Nu, vakarų Lietuva ir kažkaip kitaip pavadinė. Nutolę nuo tos etnografijos, aš parodyčiau dar, kad iš principo įmanoma net sukurti dviejų Lietuvų ideologiją.
Bet tik tai čia, aišku, reikia apsispręsti. Po to pamatysit, kad nebūtų baslių, kad nebūtų muštynių. Landsbergis man sakė, tik nebražykite ribų. Mušis. Nu ir yra teisybės tame. Tos apsitys jau atgyvena, ta heraldika jau yra atgyvena, ir jo labiau, kad ji nelabai teisinga. Dabar kas yra aišku ir apčiuopiama visoje mūsų regionalistikoje? Tarmės. Nebe labai mes mokam tų tarmių, bet aš principo vis dėlto sąjūdis yra. Buvo tarmių metai. Buvo lietuvių kalbos metai ir tarmių. Aišku, šiek tiek neapsižiūrėta, kad tarmė kaip tokia, jo saugojimas, jis yra loginiam prieštaravime su bendrinė kalba. Jeigu tu saugai bendrinę kalbą, tu mažiau rūpiniesi tarme. Nieko nepadarysi. Jeigu tu labai nori išmokti taisyklingai kirčiuot, tai tu užmirši tarminį kirčiavimą. Čia apsisprendimo kažkokį yra. Man girdenis sakydavo, mums žemaitėms neišės. Kirčiau tep kapanį į norą. Kirčiau kap nori, vis tik neįtiksi. Girdenis buvo žymiausias mūsų akcentologas. Jis buvo žemaitis nuo viekšnių, atsiprašau, nuo tirkšlių. Tai dabar turim tarmę. Čia yra mano stikinimo lobynas. Tai yra Lietuva, kuri turėtų iš principo šitą tokį tarmių žemėlapį. Aš tai netgi sakiau, aš pas mane ant sienos kabo. Man tai smalsu visada, kai važiuoji, kokia tarmė. Ar tu užsifiksuosi savo kokius dar skirtumėlis? Va pakruoji, neseniai buvau, visai vis tiek išmokau. Dažt. Po tvor, pakešt. Išmokau. Man labai patiko. Sugalvok tu man, bošt. Po tvor, pakešt. Ir dar ne Linkuva, o Lionkuva. Nu gražu, nu va kokie dyvai. O jie yra rytų aukštaičiai panevežiškiai. Įdomiausia, kad pakruojis nenori būti su panevežiu. Aš rodau tą žemėlapį, sakau, bet jūs kalbate, tai taip, va, žiūrėkit. Ne, ani nors su šiauliais būti. Kas nenorit? Jūs nenorit? Nu va matot. O atsakau, kiek dyvų įdomiausia yra. Kiekvienoje auditorijoje vis kažko kitko. Ir čia yra, nu, man tai gražu. Čia reikia visus tuos dalykus neužslėpt, o kaip tik, nu, drįstu manyti savivaldybių rūpestis turėtų būti, kad mokykla turėtų kiekviena savo kalbos tarmės fakultatyvą. Nieko neatsitiks, bėdos niekam nenukris ir mokytojai turės ką veikti. Krašto savo pažinimas, mano mamos 40 metų pradinės mokyklos baigimo pažymėjimas. 40 metų birželio 12. Už 3 dienų ateis Raudonoji armija. Koks pažymys? Net išpučiau akis. Yra geografija, yra istorija, pažymiai yra. Tėvynės pažinimas. Nes istorija ir geografija nėra tėvynės jiems. Mokslininkas tai turi būti kosmopolitas iš principo. O tėvynės pažinimas, nu, į kokį mokslą tu įkiši, kokį Zitą Kelmickaitę arba Selemoną Paltanavičių. Tik į tėvynės pažinimą. Aš taip juokaudavau, sakydavau. Į tai išaiškinau Edmundui Jakilaičiui. Edmundas Jakilaičius sakė, va, tėvynės pažinimo idėja mūsų yra ekspedicijos idėja. Ir iš tikrųjų mes kažkiek tą tokią prielaidą remiamės. Važiuok ten, kur galima pajusti kiekviename taške, kas yra bendra nacionalinė. Ne kas kraštotyriška. Kraštotyra turi kiekvieną savo kraštą savus. Dažnu atveju turi geresnius ir puikiai išmanančius, ir niekam čia nereikia. Bet pabandyti iš aukščiau pažiūrėti, kad jūs turite tai, ko patys nevertinat, yra rimta. Pavyzdžiui, Raseiniai, kaip pavyzdį sakau, su šia ekspedicija, kai jau keliavome nuo Palangos, Palangą pavadinam vasaro žemaičių sostinę, Telšius Plungė kultūros sostinę, Telšius tikrąją sostinę, Varnius dvasinę sostinę, Kražius universitetinę sostinę, Šiaulius moderniąją sostinę žemaičių, o Raseiniai, aš va, tada, kadangi pats telšiškis, bet man patink paintriguoti. Telšiškis, sakau, slėpkitės. Tikroji istorinė sostinė yra Raseiniai. Dėl to, kad jie turi Stonų gatvę. Stonų gatvė išeina į Stonų lauką. O
O kas yra stonas? Menštanų Lenkai išlaikė. Valstybininkas. Stono vyras. Zamachstanų. Valstybės perversmas. Va, kai buvo stan. Stan vojenai lenkiškai yra karo padėtis. Stonas yra luomas. Raseiniai buvo žemaičių bajorų rinkimuose arba seimelių vieta. 100% Telšiai dar nebuvo pasistatę nieko rimto, kai jau Raseiniai buvo sostinė. Tai va, bet visi šitie niuansai, jie, nu, kam dabar, man tai patinka, nu, tai Telšiai pripažinkit, kad Raseiniuose yra kažkas, kas kažkas Kražiuose yra. Čia juk ne kaip čia sakyti, ne olimpinės varžybos kokios, ne dėl aukso mušamės. Kiekvienas tada savivaldybė suranda savo kažkokį tai, nu, niuansą. Tai aš va dėl to ir sakau, kad tos, va, tokios istorijos pažinimas, jis turi būti susijęs ir su savo tarmės pažinimu. O kartu ir su folkloru. Nu, kodėl vaikai negali mokėti savo krašto dainų, nu? Kas apsitiks? Nu, kad ne vien tik tai ant kalno mūrai. Gerai būtų, kad dar kokią vieną kitą dainą mokėtų. Tai va, tai tarmių vertė yra, ne, mano įsitikinimu, neišpasakytai svarbi, bet čia mes įsidėmėkim vieną daiktą. Žiūrėkit, kas yra už Vilniaus į šiaurę. Mėlyna spalva. Nu, aiškiai, tai yra rytų aukštaičiai vilniškiai. O va čia nebe. Ir viską padarė legenda, kuri kažkas sumakalavo, kad ten yra dzūkai vakarų ir rytų, atreipkinėmės, pasidarė dvi spalvos, ir Vilnių ir Švenčionis priskyrė dzūkams. Du vyrai, va tokios paskaitos Švenčionis prieinamas, sako, tu atsakingas. Už ką sakau? Sako, nu kada mes dzūkai? Aš susigūžiau, nes žemėlą po ranką nėra. Sakau, o kas jums sakė? Dukteris. Parvyko iš mokyklos, sako, mes dzūkai. Labą dieną, sakau, nu gal tikrai ne taip. Sakau, pažadėjau specialiai, parlėksiu namo ir dėl to dabar tą temą visur kartoju. Švenčioniškiai pareiškia, nebūsim mes dzūkai. Bet čia maža bėda. Dzūkai aukštaičiai. Kur Vilnia? Vilniaus Vilniukai? Nu, nėra Vilniui žmogaus, kuris nežinotų, kad nuvažiavus į Riešę, nu, jau reikia kažkaip kitaip kalbėti. Ir nei dzūkiškai, nei aukštaitiškai. Ir nemenčiniai, nu, kad dabar šiais laikais per 30 metų nemenčinės turgelį puikiausiai visos moterys šneka lietuviškai, tai čia jau atskira tema yra. Bet šiaip kaimai aplinkui jie yra lenkiški. Odjanova, Dodatnova, Šendžės, Lichač, Polskė, Mova. Visur girdėt lenkų kalbą. Ši čia yra grynas lenkinas. Vandžiogalą mes užmiršę, 19 metais rašo Pilsudskiui. 2000 ranka parašytų parašų. Juzefe, panė Juzefe, panė turbūt Tačelnikų. Gelbėk mūsų, prie to kauniečių tarybos bus blogiau negu prie rusų. Vandžiogala, buvo toj vietoj prie Kauno. Visa tai ignoruoja visą lietuvaičių istoriografiją. Labai nepatogi, nu kaip. Vadinasi, prisidirbom kažką. Kažko mes esam prisikakoję. 39 metais ta kaka matėsi aiškiai. Jūsų Mackievičiaus aprašyta. Lietuviai suvažiavo į Vilnių apie 3000 valdininkų iš Kauno. Kalėdos, kūčių vakaras, kalėdos, karo stovis, lenkams neleidžia išeiti į gatvę, patys geria ir muša bažnyčiotojus, kam jie nemoka lietuviškai. Na, reikia duoti kailį lenkams. Man tai lenkai ir įdūda. Tupi lenkas už kalniuko, žibakis kaip elniuko. Pamatėj lenką ir į dūdą. Taip sakė viena mano docento teta. Po šiai dienai tą patį kartoja. Lenkus reikia mušti. Ir va su tokia, tarp kitko, istorinė savimonė išaugo visa mūsų tėvų ir senelių karta. Dabar kelkit klausimą didieji valstybės strategai. Kaip šnekasi lenkai, lietuviai ir ukrainiečiai Ukrpol brige? Žinoma, kad toks yra. Liublinė, Ukr, Lit, Pol, Brig.
Ukrainiečių, lietuvių, lenkų brigada. Kaip jie nesima finkų, kol kas nežinau. Lietuviai turėtų muštis. Su tokia istorija, kokią mes esam gavę mokykloj ir iš mokytojų, nu jie turi susipjauti. Kol kas nesipjauna, nes visi angliškai šneka. Tik tok vienintelė ramybė. O šiaip tik tai pakrapšti giliau prie istorijos, susimuš. Nes per daug nesuderinti veiksmai. Čia yra tikra istorija. Ši čia yra mano savo Lietuvos istorija, aš jį sukūriau tą žemėlapį, kad būtų visiems aišku, dėl ko negalima ginčintis. Žemaitija yra kur? Va, žiūrėkit, seniūnijos riba arba kunigaikštijos. Va, ir viskupijos riba. Čia visus stulbina, kad Virbalis, žiūrėkit. Nu, ir Saločiai. Jo. Čia yra istorinė Žemaitija, kuri egzistavo 300 metų. Nuo panašiai 1441 iki 18 amžiaus pabaigos. Gal bus, sakykime, 350 metų. Tai čia niekas nebejoja šitą. Čia nėra kaip pabejoti, nu čia žemėlapiai yra. Va, žiūrėkite, kokie žemėlapis. 1696 Amsterdamas. Va, kokie Žemaitija. Nepritskiu žemėlapis. Iš principo, čia nėra problemos. Visi tą patį kartojo. Nu va, ir jį žiūrėkit, nėra vien mano išmyslas. Jau dabar Lietuvos kelių atlasos yra šitaip žemėlapis. Čia ne aš sugalvoju. Dabar iš kur painiava ir kaip dar toliau su jumis bus problemų? Kasgi buvo? Viskas remiasi į Radvilų žemėlapį. 1613. Nieko čia jokių žiūrėkių ribų nėra. Kaip matom, ypatingų. Bet jos atsirastų jau pat. Kai eina upėmis siena, niekam neskauda galva. Va, neveža. Ir visiems beveik aišku, kad Nevėžio buvo Žemaitijos riba. Jos nežyminės. Va ten, kur eina ne upė, žemėlapio autorius konstruoja sieną. Bet ji tokia, ji šiokia nei tokia. Tarsi pakibusi ore. Ir jos nieks po to nesupranta. Ką tai galėtų tas kirminiukas reikšti? Ir tada pradeda žiūrėkit naujai paišyti. Naują žemėlapį daro jau olandai. Ką jie daro, žiūrėkit. Nevėžis pabėga, šitas dar, čia dar tebėra, bet pažymėjo ir užmiršo, nes nesuprato, kas tai yra. O šita riba yra jiems suprantama. Kodėl? Tai yra Trakų vaivadijos rytinė riba. Trakų vaivadijos. Tada Trakų vaivadijos riba sutapatino su Žemaitija ir gavome, va žaliai matot, tas jau jūs patenka čia, va, čia prancūzai, jūs čia kažkur, Žemaitija. Va, žiūrėkit, labai gerai, Kupiškį pažymėjau, jo, pažiūrėkit, kaip gražiai. Matot? Ir va taliai, nuo Virbalio iki Zarasų turime, ir tai yra, atkreipdėmės, šaltinis yra Sanson Abevy, atlasas 1664, 1667. Ir jie va, žiūrėkit, va ta riba geležių įkurta yra. Jūs esat jau prijungti prie Žemaitijos. Turėkit galvoj. Va, arklys ir taip toliau su meška, va. Gražiai meška puikiausiai. Jeigu dar pažiūrėsi, va prie to paminklo, Durbė, Telšių vidury, va, žiūrėkit. Samogytėje su ta pačia, žiūrėkit, matot ribom, viskas esat geležių įkalti į Žemaitiją. Va ir Žemaitijos goblys. Paskaita Kupiškio kraštas Žemaičių viskupijos dalis sulaukė didelio susidomėjimo. Pasirodo, žemėlapių sudarytojų klaida buvo lemtinga, priskiriant Kupiškio kraštą žemaičiams. Pasak profesoriaus, reikia ugdyti meilę dabarčiai, pernelyg nesiknaisioti po praeitį. Ten visuomet atsiras dalykų, kuriais vieni ar kiti bus nepatenkinti, jaus nuoskaudą.
Šilalės kultūros centre vyko Lietuvos vokalinių ansamblių šventė konkursas Šilų aidai 2024. Konkurse dalyvavo per 50 vokalinių ansamblių iš visų Lietuvos regionų. Šiame konkurse kupiškėnus lydėjo sėkmė. Miestų mažųjų vokalinių ansamblių kategorijoje trečia vieta buvo skirta Kupiškio kultūros centro moterų vokaliniam duetui Duo, vadovė Nidija Sankauskienė. Miestų vokalinių ansamblių kategorijoje taip pat trečioji vieta atiteko Kupiškio kultūros centro moterų vokaliniam ansambliui Versmė, kuris laimėjo ir specialų prizą už geriausią lietuvių liaudies dainos atlikimą. Vadovė Nidija Sankauskienė. Kupiškio meno mokykla organizavo edukacinį festivalį koncertą Šokių sukūryje. Kupiškio kultūros centro vitražų salėje įvyko edukacinis festivalis koncertas Šokių sukūryje. Renginyje dalyvavo Kupiškio meno mokyklos mokiniai, Kupiškio sportinių šokių klubas Vyje, Kupiškio pramoginių šokių kolektyvas Amrita ir Kupiškio kultūros centro linijinių šokių kolektyvas Sidabrinė ledi. Kupiškio meno mokyklos direktorė Daiva Šakickienė padėkojo renginio organizatoriai Birutei Petroševičienei, mokiniams ir mokytojams. Man išties didelė garbė atidaryti tokį gražų renginį, kur susitinka šokių muzika ir tikrasis šokis. Visi pasitempia, pasiruošia, jaudulys, nes mūsų šis renginys yra tradicinis, tačiau jis yra išskirtinis. Tikrai apie tokį renginį niekur negirdėjau, nei vienoje mokykloje jo nėra. Tad labai džiugu, kad mes galime pakviesti draugauti du menus, tiek muziką, tiek šokį. Ir už tai, kad mes tęsiame tradicijas, už tai, kad mes kviečiame du menus draugauti, bendrauti, apsijungti ir tiek daug įspūdžių padalinti mums klausytojams, dėkoju šio renginio sumanytojai Birutei, Audrutei mokytojai. Taip pat visiems, kurie čia paruošė šį renginį ir kurių dar pamatysite nuostabius kūrinius, numerius, tai mokytojams, mokiniams, svečiams ir visiems, kurie čia atvyko ir žinome jums, mėly klausytojai. Na o dabar kviečiame Anetą Stanytę fortepijonu pagroti Vitalijų Neugasimov senovinį škotų šokį. Anetos mokytė Dalia Škinder. Dabar kviečiame sportinių šokių studijos Vyjos šokėjus – Augustą ir Ulą. Jie jums dovano šokį Quickstepą. Na, o jų vadovas – gerbiamas ir labai mylimas Vytenis Jackūnas. Somehow, hanging out with
Benediktas Vala saksofonu atliks Tarantelą. Benedikto mokytojas Vytautas Mulerčikas akompanuoja Dalia Škinder. O dabar kviečiame jūs paklausyti Urtės Šimikauskaitės ir Vytautės Mekšėnaitės Airių maršo. Fleitininkų mokytoja Irma Paurienė. Dėkojame fleitininkėms ir kviečiame ant parketo antrą sportinių šokių studijos Vyja šokėjų porą. Matėjų ir Smiltė, jie jums pašoks aistringąją rumbą. Jų vadovas Vytenis Jackūnas. Dabar kviečiame mokytojos Astos Petronienės smuikininkų ansamblį pagroti dar vieną Helen Butterworth rumbą. Thank you.
Dabar kviečiame Kupiškio kultūros centro linijinių šokių šokėjus, kurie atliks šokį samba. Vadovas Nikita Zimin. Šokėjai Lukas ir Andrėja mums pašoks čia. Na, o jų vadovės yra šokėjai labai mylimas Vytenis Jackūnas. Dabar girdėsite saksofonu atliekamą Keruha tango iki nukritimo. Simo Urbonavičių saksofonu groti moko Saulius Vilutis, akomponuoja Dalia Škinder. Thank you.
kviečiame sportinių šokių studijos Vyja šokėjus Augustą ir Ūlą. Jie jums pašoks linguojantį valsą. Šokėjų vadovas Vytenis Jackūnas. Dabar mokytojas Editos Dabrickienės mokinys Paulius Šerelis fortepijonu paskambins Jaroslavo Cechanovičiaus papogėlės tvistą. Merginų vokalinis ansamblis atliks suomių liaudės polką. Kviečiame Urtę Baltakytę ir Aurėją Keulėnaitę akordeonais pagroti Paskuola Marguina, Espanija Kani. Ansamblio mokytoja Genovaitė Bartaševičiane. Thank you.
kviečiame į sceną mokytojos Linos Burakienės fortepioninį ansamblį Radvilę Macijauskaitę ir Viltę Nicaitę. Skambės Johano Štrauso Vienos valsas. Kupiškio kultūros centro pramoginių šokių kolektyvo Amrita šokėjai Virginijus ir Jurgita jums pašauks Džaivą. Jų vadovas Nikita Zimin. Jau tradicija tapo paskutinis festivalio edukacinės pamokos šokio sukūryje pasirodymas mokytojos ir renginio organizatorės Birutės Petroševičienės vaikų kapela. Jie pagros Dariaus Daknio Grok Jurgelį. Thank you.
Renginio pabaigoje kiekvienam kolektyvui buvo įteiktos saldžios dovanėlės. Balandžio 7 dieną Kupiškio parapijos namuose vyko atvelykio šventė, prasidėjusi šventomis mišiomis Kupiškio Kristaus žengimo į dangų bažnyčioje, kurias laikė dekanas Mindaugas Kučinskas. Po šventų mišių parapijos namų salėje vyko šventinė programa ir mažiems, ir dideliems. Velykinius žaidimus bei smagias atrakcijas vedė Kupiškio kultūros centro mėgėjų meno ir etninės kultūros skyriaus folkloristė Daiva Palioninė. Koncertavo Kupiškio socialinės globos namų ansamblis Medutis. Gražios ateinančios savaitės ir iki kitų susitikimų. Sudie.